Sveiki, dabar kaip tik atlieku PureSound L300 pradinio stiprintuvo diagnostiką. Aparatas jau spėjo sušilti ir galiu dabar jau normaliai jį patikrinti. Iš kosmetinių trūkumų vienu vietoje esu pastebėjęs tokį įbrėžimą, nelabai man čia pavyks jį užfiksuoti, kadangi paviršius yra labai atspindintis šviesą, tad kamera nesufokusuos. Tačiau šioje vietoje yra tokių smulkių nežinau, gal net tai purvas yra, bet reikės dar pasiaiškinti, bet kokiu atveju čia yra tokie kosmetiniai trūkumai, kuriuos aš fiksuoju pradedant pačią stiprintuvo diagnostiką. Aparatas yra pajungtas prie mano testavimo įrangos, tai naudoju signalo generatorių, naudoju oscilografą vieną ir kitą. Taip pat naudoju ir specialią įrangą audio analizės skirtą, kur galiu matyti, kaip atrodo signalas greitosios Fourier eilutės grafika, tai su nešančiojo signalo ir su visom esančiom spektre harmonikom. Tai iš karto galiu pasakyti, kad matosi 50 ir 100 Hz fonavimas, gana stiprus, nes beveik minus 70 decibelų. Tai yra toks jau ant ribos girdimumo. Pasižiūrėsiu, ar yra galimybė jį sumažinti ir kokiais būdais visą tai pavyks padaryti, bet kol kas iš tokio kažkokio tikrai jau rėkiančio nematau fonavimo, kurį sakyčiau, kad jau tikrai reikia skubiai čia gelbėti viską. Iš funkcionalo aparatas įsijungia viskas tvarkingai, su garso reguliavimo potenciometru arba jį pratreniruoti reikia, arba jisai matosi, kad kai kuriuose vietose turi šiek tiek šnaresių. Tai reguliuojant, ypač matosi dešiniam kanale. Tai aišku, biškį pratreniruoja, tai jisai nusiramina, bet jeigu taip ilgiau pabūna neliestas, tai jau kai sukinėja, tai matosi, kad dešinysis kanalas truputėlį pastovino. Dabar pasukinėjau visai, jisai neatsigavo. Toliau, pas mus yra kanalo pasirinkimo rankinėlė, tai dabar nustatysiu aš dabar iš karto matosi. Čia kaip tik esu nustatęs į kanalą, kurį esu pajungęs signalo generatorių. Tai bus AUX-1, tai čia signalo generatorius ateina laidai čia. Ir iš karto matosi, kad yra problema su vienu iš kanalo, nes jo tiesiog nesimato dar. Matosi oscilografija. Tik tai vieną kanalą aš kol kas matau, o kitas čia žinėjantis yra. Neturi atsako. Pabandysim dabar pajudinti, šiek tiek paklibinį rankinėlį ir atsigauna po truputėlį, bet irgi toksai, kur užtenka tik biškį pajudinti. Ir mes matom dešiniam kanale įdomius dalykus. Tai čia yra defektas. Tai pabandysim pasižiūrėti, kokia yra situacija su kanalų selektoriaus kitais įėjimais. Tai pažiūrėsim dabar CD. Kaip su CD? Su CD, tas pats yra irgi absoliučiai atkartojamas atvejis. Didelis netgi disbalansas yra, bet jisai toks yra niekinis, jeigu taip pasižiūrėti. Ką mes čia turime iš disbalanso pusės? Toks. Nedidelis visai, bet yra. Faktas, kad reikia kanalų selektorių tvarkyti, nes pas jį yra, tiesiog nutrūksta kanalas vienas ir perjunginėjant šaltinius galima tikėtis tokių nemalonių dalykų. Dar įjungsiu kitą. Pasižiūrėti, kaip atrodo taip. Šiek tiek gal geriau, bet